Sveikinu visus susirinkusius į Simono Jazavitos knygos Kovok, Kazys Škirpa ir Lietuvos likimas antrajame pasaulinėme kare pristatymą. Sveikinusi su visais, kurie čia šiandien taip gausiai susirinko Nacionalinės bibliotekos valstybingumo centre ir sveikinu tuos, kurie mus stebi YouTube kanale. Aš esu Ilona Strumickienė, Nacionalinės bibliotekos valstybingumo centro vadovė, taip pat kuruoju Adolfo Damušio demokratijos studijų centro veiklą. Ir šitas pristatymas yra kartu mūsų bendras projektas. Tai labai, iš tikrųjų, daug nekalbėdama norėčiau pasakyti, kad mes visi žinome, kad birželis mūsų istorijoje yra iš tikrųjų toks labai sudėtingas mėnuo. Mes minime valstybės praradimą, valstybingumo praradimą. Šiandien kaip tik yra ta data, kai prisimename birželio tremtis. Taip pat už savaitės bus tas laikas, kai mes minėsime birželio sukilimo sukakti. Ir visuose šituose įvykiuose dalyvavo tiek Kazys Škirpa, tiek Adolfas Damušis. Bet šiandien mes kalbame labiau apie Kazį Škirpą ir jo ir tai, kas yra šitoje knygoje pavaizduota, atvaizduota. Tai nėra pilna biografija, tai yra iš tikrųjų neilgo žmogaus, tarkim, gyvenimo ir veiklos tarpo analizė, istorinė analizė. Ir man labai smagu, kad apie šitą knygą mums padės daugiau sužinoti istorikas, mokytojas Algis Vytautas, taip pat istorikas profesorius iš Vytauto didžiojo Jonas Vaičenonis ir be abejo su mumis yra knygos autorius Simonas Jazavita. Tai labai ačiū. Atsiprašome, su mumis nėra šiandien profesoriaus Alfonso Eidinto, kur dėl sveikatos problemų jisai negalėjo su mumis šiandien būti. Tai ilgai nebandysiu jūsų kantrybės ir tiesiog pradėsiu kamantinėti autorių ir garbius prelegentus, kad jie truputėlį mums geriau padėtų suprasti, apie ką ta šita knyga, ar tai yra Škirpos baltinimas, ar juodinimas, ir pabandysime iš tikrųjų pasidėti į lentynėlę, kur iš tikrųjų ta knyga turėtų būti. Nežinau, kiek stebėjote viešąją erdvę, Facebooką, bet panašu, kad šitas knygos pristatymas tam tikras reakcijas sukėlė. Tai yra smagu ir iš tikrųjų visiems oponentams norėčiau pasakyti, kad prieš ką nors sakydami, paskaitykime tą knygą ir tada galėsime argumentuotai kalbėti, ar tai yra Škirpos baltinimas, ar tai yra revizionistinė istorija, ar vis dėlto tai yra bandymas suprasti labai sudėtingą mūsų istorijos laikotarpį. Tai, mielas Simonai, sveikinu, aišku, jūs su knygos pasirodymu, tai jau atsitiko truputėlį anksčiau, bet visada malonu, kad galime apie ją kalbėti. Ir mano pirmas klausimas, jis yra labai banalus, bet kaip atsitiko, kad jūs ėmėte šitos temos, aš žinau, kad tai yra daktaro disertacijos pagrindų parengta knyga, bet kaip jūs susigundėte, nes tai tikrai sudėtingas laikotarpis, sudėtinga kontroversiška asmenybė. Kaip atsitiko, su kokiamis nuostatomis atėjote, ar jos pasikeitė, žodžiu, truputuką papasakokit apie tą virtuvę, kaip atsitiko, kad ta knyga šiandien tokia graži priešais mus. Tai iš tikrųjų, laba diena dar kartą visiems ir malonu labai čia dalyvauti. Būtent minėta, kad knyga pasirodė prieš kurį laiką ir Lietuvos nacionalinė biblioteka taip pat pridėjusi, ar ne, ranką stipriai yra čia, nes būtent jai priklauso Mokslo ir enciklopedijų leidybos centras, kuris apsiėmė tą knygą išleisti, už ką esu labai dėkingas. Ir iš tikrųjų tai būtent smagu, kad štai ir vyksta pristatymas bibliotekoje, kur kiekvienai knygai atsidurti yra, manau, didžiausias tai malonumas, jeigu knygos būtų žmonės. Tai turbūt taip svajotų, kad padaryti, nes būtent čia juk knyga gali daugiausia turėti naujų draugų, naujų skaitytojų. Ir būtent, sakyčiau, labai tikslinga yra šis pristatymas, o idėja, kad tai visa sugulsi knygą, aišku, visada rašant kažką, tai viliesi, kad rašai, kad būtų ir perskaityta. Dar studentas būdamas pirmiausia darbo vadovo, galbūt ir kokių tai komisijos narių ar ne, gal kitų kolegų, bet dalyvaujant toj visuomeniniai veikloj, dalyvaujant tokiam viešam gyvenime, ar ne, tai atrodo dar svarbiau, kad dar daugiau žmonių pasiektų, tas žodis keltų kažkokias diskusijas ir natūraliai
taip pakrypo, kad šios temos, va, to laikotarpio tyrimai man visada buvo įdomus, sudėtingos ir tokios įtemptos istorijos momentai. Domių žmonių biografijos, karininkų, diplomatų, o čia šitie dar ir susikerta, ar ne, Kazio Škirpos asmenybėje būtent tie abu faktoriai. Ir taip jau pradėjusi tą pusę keliauti, štai greta sėdintis profesorius Jonas Vaičenonis, dar studijų magistrantūros tuomet studijų metu, iš mano prieš tai rašyto bakalaurinio, mes pasižiūrėjom, ką dar galim pagvildent, kokiu kampu kažkaip pažiūrėt, kas taip per daug nėra tikslingai rašyta. Ir pasižiūrėjom, kad Škirpos asmenybė sulaukusi daug dėmesio, bet visur va tokių užuominų tam tikrų, kažkur straipsnių yra, keli buvo straipsniai orientuoti jo veiklai, bet tai straipsniai, net ne plačios studijos ar knygos. Taip pat, aišku, įvairiausių liudininkų ten diskusijose, polemikoje taip pasitaikydavo. Bet iš tikrųjų labai buvo džiugu, kad pats šis asmuo norėjosi pilnai tokį dėmesį skirti, būtent jo asmenybė. Ir štai padedamas to metinio darbo vadovo ryžausi. Nepaisant to, kad visokiausių diskusijų buvo, vadina, tai vis tiek, na, galvojau, kad koks darbas yra vertas, jeigu nėra jame šiek tiek iššūkio. Ir tai privedė prie šios temos tyrimų. Tai ačiū, Simonai, už papasakojimą, kaip ta knyga atsirado. Man atrodo, tai yra visada labai labai įdomu. Mes turime garbių svečių. Labai džiaugiamės, sveikiname profesorių jūs prisijungus prie mūsų. Ir aš norėčiau tęsti tą klausimą toliau. Iš tikrųjų, minėjote, kaip susidomėjote, bet įdomu, kaip sekėsi, nes iš tikrųjų medžiagos apie Kazį Škirpą yra daug, jinai yra išbarstyta ir istorikai dažniausiai daugiausia to dėmesio skiria archyviniams dokumentams, nes tai yra, mes žinome, kokia istorija yra su atsiminimais, jie yra subjektyvus, jie yra rašomi vėliau ir panašiai, bet va, tie patys grinuoliai, archyvinė medžiaga, Simonai, truputuką papasakokite, prašau, gal tarp mūsų bus daugiau, kurie norėtų Škirpos istoriją gvildenti daugiau, plačiau, tai kur, į kokias šalis, į kokias institucijas atminties reikėtų keliauti, jeigu mes norėtume patikrinti, ką jūs rašėte, ar jūs teisingai viską parašėte, arba jeigu norėtume pratesti, tai galimai, kad jūsų tyrimai gal kažkokį tai klausimą papildomą sukėlė, tai kur yra tie archyvai, iš kurių galima semtis daugiau žinių ir informacijos apie Kazį Škirpą, tą kontekstą, laikotarpį, tai ačiū. Žinoma, iš tikrųjų labai geras pastebėjimas jūsų. Na, negražu, nesolidu būtų, jeigu taip sakytum, štai parašiau ir dabar jau čia viskas. Bus diskusijos, turėtų būti baigtos, aišku, jos tikrai nebus baigtos. Tikrai tikiuosi, kad dar naujus tekstus inspiruos, gal ir oponentų, gal ir šalininkų, gal ir kažkur per vidurį, ar ne. Bet kad žmonės tiesiog toliau diskutuotų, toliau ieškotų tos tiesos ir be abejo, gerai paminėjot, Škirpa buvo pats rašantis žmogus, labai rašantis, jis daug parašė įvairiausių savo atsiminimų, labai aktyviai rašė į spaudą, tiek na, nepriklausomai dar Lietuvoje, tiek jau atsidūręs išeivijoje ar ne laisvajame pasaulyje. Ir gausybė jo tekstų yra. Tai yra sukelia ir daug problemų, aišku, nes tokį didelį kiekį apriepti yra na, sakyti, tikrai ką veikti. Kita vertus ir jo oponentai, ar šalininkai, arba buvo ne vienas atvejis, aš čia rašau, ir toks žmogus, priklausant nuo gyvenimo aplinkybių. Tai irgi apie jį labai daug palikė medžiagos. Ir visą tą surankėti tikrai teko ilgas darbas, užtat teko pradėti, aišku, nuo Lietuvos archyvų, tiek centrinis valstybės archyvas, tikrai didžiuliai mūsų informacijos klodai, kurį tikrai jau ne kiekvienas istorikas neplenks ar ne. Na ir šiam pačiam pastate rankraščių skyriuje yra nemažai Škirpos įdomių dokumentų, kurie irgi vertingi ir kitur. Vilniuje, aišku, kitos archyvinės įsteigose, bet ta kelionė driekėsi toliau, driekėsi per tas valstybės, kur Škirpa dirbo ir kur kažkokį įspaudą paliko, tai ir Varšuvoje teko lankytis, ar ne Lenkijoje, teko Vokietijoje, Berlyne, irgi tenais asmeniškai žiūrėti ir norėjosi juk nebūti tuo, kuris renka
tik tai Škirpos dokumentus. Yra svarbu, ką jo irgi tie patys kritikai gal manė ir pasižiūrėti, kaip jie verto. Pavyzdžiui, tie patys vokiečių pareigūnai tą patį pokalbį, kurį aprašo Škirpą, siunčia čia į tuo metį Kauną, aišku, į ministeriją ir kaip iš vokiečių pusės jis atrodė. Taip pat labai padėjo, aišku, ir kolegiškai iš Jungtinių valstijų gavau dokumentų, kur Patname yra saugomas mūsų tikrai irgi ten archyve nemažai konektikute. Medžiagos, jos tikrai neišmėtyta, bet tuo yra įdomiau. Darbas yra toksai, sakyčiau, vėlgi keliantis iššūkį. Ne vien tik iš tos kontroversijų pusės, kad štai bus įvairių nuomonių, gal žinai, kad kažkam nepatiks, ką pasakysi, tarsi ar ne, tai turi tokią truputį odą užsiauginti, nebijoto, bet ir iš grinai mokslinės pusės viską surinkt korektiškai, pasižiūrėt ir žinot, kad tai, ką parašiai, vis tiek dar nėra kažkoksai galutinis taškas. Tikrai tikiuosi, kad atsiras ir naujų kažką, ką pražipsojau ir tikiuosi, aišku, korektiškai, draugiškai, bet ta polemika kolegos kels. Tai ačiū, Simonai, man atrodo, kad jūs padarėte tikrai gerą darbą, įpėdavote tą temą ir dabar tikrai kitiems kolegoms, kurie eis po jūsų, bus lengviau, jie galės atsiremti, tai yra nuorodos, tai yra, žodžiu, archyvai, tai yra atsiminimai, kažkokios knygos ir panašiai. Aš norėčiau klausti gerbiamo Algio. Jūs skaitėte knygą, buvote jos recenzentas ar ne. Tai kaip jums šita knyga pasirodė? Iš tikrųjų, kaip vertintumėte, į kurią lentyną Lietuvos istoriografijos bendroje raidoje ją padėtumėt? Nu ir tiesiog pasakykite, ar tai yra Škirpos baltinimas, kaip jums pasirodė? Taip, tai labas vakaras visiems. Pirmiausia, tai ačiū Simonui, kad jis mane pakvietė tokį nelengvą uždavinį, nes tai buvo iš tiesų turbūt pirmoji monografija, kurios aš jau ten galiu prisirašyti tam lape, kad esu recenzentas. Bet tai nereiškia, kad labai lengvas darbas buvo, kartu tai didžiulė atsakomybė. Iš tiesų, Simonui linkėjau, kad jo disertacijos pagrindų knyga atsirastų jau senokai. Ir turbūt ne aš vienas, bet visi istorikai taip turi, kad reiškia, jeigu disertacijos pagrindu neatsiranda monografija, tai tada vadinasi kažkoks nepilnas tas istorikas gaunasi. Tai dabar, žodžiu, Simonas yra viskas pilnas, yra monografija, kurią turi žmonės skaityti. Vat ir šiandien, reiškia, socialiniuose tinkluose kilo tokia truputėlį diskusija. Tai žodžiu, teisingai jūs ir pasakėt, kad pirmiausia, tai reikia perskaityti, reiškia. Na, kas pirmiausia nustebino, tai, kad jaunas žmogus, pirmiausia, aš norėčiau pabrėžti vieną labai svarbų faktą, kad Simonas jau, jeigu aš neklystu, yra nepriklausomoj Lietuvoje gimęs, augęs, baigęs mokslo žmogus, tyrinėja tarpukario Lietuvos istoriją. Tai yra labai svarbus akcentas, nes iki tol, na, kiek buvo tų tyrėjų, tai vis dar buvo gimę ar toj prieškario Lietuvoje, kaip mes vadinam, ar tarybų Lietuvoje, ar išeivijoje. O čia vat labai yra svarbus faktas. Tai yra žmogus jau išlaiko distancijos žvelgiantis, žmogus, kuris mokėsi, studijavo nepriklausomai Lietuvoje, tai na, subrandintas, išaugęs nepriklausomos Lietuvos ąžuolas istorikas. Tai vat tai tas labai svarbu. Toliau, man kas labiausiai patinka skaitant knygas, tai kokiu stiliu jinai parašyta. Nes kai žiūri Lietuvos istorikų knygas ir lygini su vakarų autorių knygomis, tai na, mūsų dar istorikai turi kur pasitemti, kalbos stilistiką ir panašiai. Tai truputėlį tą rankraštį, kadangi aš gavau ir kaip suprantu, tas rankraštis dar toks buvo toks visoks koks, tai teko pavargti, kol tas tekstas įgyja na, paskaitomo pavidalą. Tai turbūt čia labai redaktoriai Simonas turėtų dėkoti, nes na, būdavo taip, kad sakinį skaitai ir kelis kartus, ir nesuprantėjai ten, ir vėl grįžti, ir vėl skaitai. Bet čia ne problema, visi turbūt istorikai rašantys panašiai rašo, pirmiausia, pats supranti, o jau tada ar artimas žmogus supranta, tai jau čia klausimas. Tai pas mane irgi lygiai tas pats, žinokit, yra. Nu, dabar, kadangi gyvenu su filologija, tai truputėlį jau pramokau rašyti taip, kad ir kitas jau bent jau mano žmogus suprastų. Tai va, tai gavau aš tą rankraštį, sudomino iš tiesų Simonui, na, tokią nemažą parašiau aš tą recenziją. Ir paskui kažkaip tai nesusirašėm 3 gal ar 4 mėnesius, gal kas čia bus, ar jis atsižvelgia ar neatsižvelgia.
Bet žiūriu, knyga kaip ir pasirodė ir gavau iš leidyklos, kad jau atvykit, pasiimkit knygą. Tai viskas labai gerai ir smagu. Ir iš tiesų Simonas labai daug atsižvelgė, tai net ir nereikėjo tiek Simonai atsižvelgti į mano tas pastabas. Reiškiasi, bet smagu, kad jis atsižvelgė. Tai aš galvoju, kad tas tekstas dar kokybiškesnis pasidarė. O dabar dėl to atsakymo, ar baltas, ar tas juodas tekstas, ar tas baltas Škirpa, ar tas juodas Škirpa. Man va čia labiausiai ir patiko, ir istorikų bendruomenėje mes diskutuojam. Daug kas sako, kad na, Simonas galbūt na, šiek tiek jau teisina tą Škirpą ir panašiai, bet aš matyčiau, kad į asmenybę negalima žvelgti vienpusiškai. Negali būti asmenybė vienos spalvos. Ir Simonas taip nelengvai ir iš tiesų va čia jo yra didžiausias įnašas į historiografiją, kad jis nei teisina, nei smerkio, o bando tą vidurio tokią, nu, gal ne vidurio, bet žodžiu, jis bando iš skirtingų perspektyvų, daugia perspektyviai pažvelgti į šią sudėtingą asmenybę ir žiūri ne iš dabarties pozicijų, kaip daug kas vadaro publicistai, ar tie, kurie labai daug žino, ar apsimeta žinantys apie Škirpą, bet Simonas iš tiesų stengiasi suprasti, vat kaip jis ir sakė, kaip vokiečiai reiškia įvertino, kaip jisai ten išlaviravo tarp tų visų pozicijų. Tai yra be galo sudėtingas uždavinys ir nei vienas iš mūsų neįlys į to Škirpos asmenybę ir nepažiūrės. Bet aš manau, kad Lietuvoje Simonas labiausiai stengiasi įlysti į tą asmenybę. Tai toks būtų tikrai labai įdomus prieigos kampas, kad ne į vienus vartus. Nes iki tol buvusios knygos turėjome tų prieštaringų asmenybių. Ir Vincą Krėvę Mickevičių ir kitus. Tai daugiausiai iš vienos pozicijos. Arba ten jau labai jau baltinamas, arba jau visiškai jau jisai, kaip sakant, sukritikuojamas, sudirbamas. Tai čia Simonas labai tikrai, kaip tikras istorikas, atsiribodamas nuo visų galimų ir neigiamų reakcijų, ir teigiamų reakcijų, iš tiesų stengiasi, kiek tai yra įmanoma, ir mano manimu, kad jam tikrai neblogai pavyko. Ačiū labai už jūsų mintis, už tai, kad esate beveik bendrautorius, už tas geras pastabas, į kurias Simonas atsižvelgė, iš tikrųjų tai dėkoju. Ir su panašiu klausimu noriu kreiptis į profesorių Joną Vaičenonį. Jūs, kaip minėjo Simonas, buvote ir tarkim, jūsų tas bendravimas yra gerokai ilgesnis, turbūt nuo magistro, gal net ir nuo bakalauro laikų. Tai kaip matote Simono kaip istoriko augimą ir kaip šita knyga jums atrodo, kur mes ją galėtume padėti mūsų istoriografijoje, kas jūs asmeniškai nustebino, nes truputėlį irgi esate prisidėjęs prie Škirpos tyrimų, gal kažkas naujo buvo, tai truputuką pasidalinkite su mumis. Gerai, ačiū, ačiū Ilona, mėly kolegos, mėly svečiai. Iš ties, nuo ko pradėti? Pradėti turbūt reikėtų nuo to, mano pasisakymą, nuo tos idėjos, apie kurią buvo klausta pačioj mūsų susitikimo pradžioj. Tai idėja išties buvo turbūt labai sena. Aš pats vis įvairiuose savo tyrimuose atkreipdavau dėmesį į Kazio Škirpos asmenybę. Ir tų jo gyvenimo momentų, svarbių, reikšmingų momentų iš ties buvo labai daug. Ir kur be pažiūrėsi, ar besikurinti Lietuvos valstybė, ar tvirtėjanti Lietuvos respublika, ar iššūkių metai 39-ieji, 40-ieji, visur jo yra ir jo yra visur daug ir jis visur reiškiasi, jis visur yra matomas ir iš tiesų tų kampų yra daug. Na ir pirminis sumanymas turbūt bendraujant ir bendradarbiaujant su Simonu buvo tai, kad galbūt reikia imtis tokio plataus biografinio tyrimo. Nes dažnai mūsų valstybei tie biografiniai žmonių tyrimai lieka kažkur paraštėse ir mes kuriam įvairiausius pasakojimus, bet tuose pasakojimuose svarbiausi
veikėjai yra žmonės ir būtent Škirpa vienas iš jų, kuris galbūt buvo nusipelnęs pagal tą imti tų visų dalykų, kiek jis yra palikęs, mums kokį sukūręs palikimą, tai išties buvo vertas tokios plačios biografijos. Na ir tas turbūt pirminis sumanimas toks ir buvo. Bet paskiau pasižiūrėjom, kad to yra tiek daug, kad ten galima turbūt 5 disertacijas parašyti. Tai žingsnis po žingsnio, metai po metų tiesiog siaurėjom ir klausėm įvairių kritinių pastabų iš kolegų, diskusijų metu ir panašiai. Na ir galiausiai buvo pakreipta ta kryptis ir būtent Škirpa ir Lietuvos valstybingumo raida ir būtent vat, tas jungtis valstybingumo raidos ir Škirpos tame procese. Na ir būtent išėjo taip, kad viskas susiaurėjo iki tų lemtingų metų, pradedant, na, praktiškai apimant visą antrojo pasaulinio karo laikotarpį nuo 39 metų iki 45 metų. Tai čia tokia nedidelis epizodas iš to žmogaus gyvenimo. O jis ant tiek spalvingas, kad būtent čia tie dalykai yra pasakojami ir nagrinėjami. Tai dabar išties buvo paminėta, kad tų ir archyvų yra begalė ir yra daug ir tų tekstų tikrai daug ir kai kurie istorikai jau bando naudoti ir bet aš manyčiau, kad mes dar čia tikrai turim labai daug darbo ir o pasiskaityti galima, paties Škirpos tekstus galima pasiskaityti, galima susirasti per e-paveldo svetainę įvairiausius leidinius arba per svetainę spauda.org, kur ten išeivijos mūsų visa periodika, tai vėlgi galima pasiimti ir atskirai skaityti Škirpos parašytus tekstus, bandyti įvertinti, suprasti ir panašiai, jau nekalbant apie archyvus, kurių dar tikrai yra labai labai daug ir dar ir Lenkijoje, ir Amerikoje, ir aš jau nekalbu, kad į Rusiją turbūt mums būtų sudėtinga papulti ir kada nors galbūt. Na, o žvelgiant į tai, ką Simonas padarė ir ką jisai realizavo šitoje knygoje, tai aš pasakysiu taip, kad iki šio momento iš ties generalinio štabo pulkininkui, diplomatui Kaziui Škirpai darbų nebuvo. Tokių darbų nebuvo ir tai yra pirmas darbas, yra skirtas būtent šitai asmenybei, nes prieš tai jisai pats paliko savo įžvalgą, savo memuarus, kaip jis juos įrašo, tai medžiaga ateities tyrimam ir panašiai, taip ir sukilimo tema ir panašiai. Tai ši knyga yra, jeigu bandom į tas lentynas sudėlioti ir įvertinti juodą ir baltą, ir tai, kad Simonas, artėdamas link šitos knygos, turėjo iššūkių labai daug, nes jisai dalyvavo pačiose įvairiausiose viešose, visuomeninėse diskusijose, kuriuose buvo vertinama ir balta, ir juoda, ir tų diskusijų buvo ir televizijos, ir čia bibliotekose, ir įvairiausiose renginiuose. Bet ši knyga tai yra, Simonas ją sugebėjo, reiškia, įkelti Škirpos, kalbėjimą apie Kazį Škirpą į tokį mokslinį, akademinį, diskusinį lygmenį. Tai yra diskusija, kuri kviečia diskutuoti, aptarinėti klausimus, remiantis dokumentais, remiantis šaltiniais. Ir, kaip žinia, tos visuomeninės diskusijos dažnai būdavo iššaukiamos ir yra iššaukiamos
ištraukiant iš archyvų vieną ar kitą dokumentą ir juo remiantis mojuojant visiems ir aiškinant, kad va, šitas žmogus yra toks, yra noks ir kitoks ir panašiai. Nesigilinant, kokiomis aplinkybėmis tas dokumentas buvo sukurtas, kokia situacija buvo geopolitinė, politinė, kaip tas pats žmogus reagavo į tą situaciją ir panašiai. Tai va tuos dalykus atskleidžia Simonas Jezavita šitoj knygoj. Jis ima tuos pirminius dokumentus, ne tuos, kurie galbūt buvo perrašyti, perpublikuoti, galbūt kopiruoti ir panašiai, bet jis prieina kai kuriais atvejais prie tų pirminių autentiškų dokumentų, kurie, sakykime, buvo parengti kokiais 1942 metais. Reiškia, ar 1941 metais. Ir būtent iš tų pozicijų jisai žiūri ir vertina Kazio Škirpos vaidmenį, analizuoja jo paties vertinimus, jo paties elgsenas ir panašius dalykus. Ir lygiai taip pat, ir šitoj knygoj, sakykime, na, mums aktualus, aišku, ir holokausto problematikos įvairūs atvejai. Ir aš džiaugiuosi, kad Simonas nevengia tų klausimų diskutuoti ir tų klausimų, tiem klausimams aptarti ir nagrinėti yra vos neatskira knygos dalis paskirta. Tai tiesiog tikrai, vat, kaip sakė, skaitykit, perskaitykit ir tada pabandysit patys įvertinti, nes Simonas parodo ir vieną pusę, ir antrą pusę. Tai vėlgi, kartais duodamas netgi pačiam skaitytojui priimti tą vertinamąjį verdiktą, sprendimą ir panašiai. Tai aš manau, kad šis darbas, šita knyga, tai yra iš tokio, sakykim, tos gatvės retorikos, kalbėjimo, to gatvės kalbėjimo apie šį žmogų perkelimas į akademinę diskusiją ir tai turbūt yra vienas iš tokių dabar atraminių pozicijų, nuo kurios galima sutikti, galima palaikyti, bet tai yra jau atraminė pozicija, kuri kviečia mus toliau eiti į archyvus, kelt dokumentus, analizuoti, bandyti užginčyti pateikiamas tiesas ir panašiai. Tai manyčiau, kad būtent ši knyga ir dėkui Simonui, kad jisai sugebėjo išlikti sąžiningas istoriko profesijai ir nestokoja kritinio tokio mąstymo, kritinio vertinimo ir tos kritinės analizės tų pačių šaltinių, kuriais jisai naudojosi, kuriuos jam pavyko šitam kūriniui pasitelkti. Tai dar kartą dėkui Simonui už tą realizaciją. Tai taip, kad čia yra viso labo turbūt tik tai kokie 7 Kazio Škirpos gyvenimo metai. Tai, o žmogus dar iki to darė labai daug ir įvairių dalykų ir vėliau Šeivijoje darė taip pat labai daug ir įvairių dalykų. Tai taip, kad dar čia tų kelių ir jo vertinimams atvirų durų yra dar labai daug. Tai tikrai, ką minėjote pačioje pradžioje, kad turbūt reikės dar sugrįžti prie tos pirminės idėjos apie Škirpos biografiją, bet tų tokių mažesnių segmentų turbūt irgi dar reikės ir paskui tą sintezę bus įmanoma padaryti lengviau. Kas man patiko šitoje knygoje, be to, ką jūs, Jonai, minėjote, tai iš tikrųjų gana platus tarptautinis kontekstas, geopolitinis kontekstas, kurį mes kartais pamirštame ir čia nėra to grinai lietuviško burbulo. Tai sakyčiau, irgi dar yra viena knygos stiprioji pusė, irgi galima gilintis, galvoti, lyginti netgi, nes čia ir Rumunija, ir Suomija, ir kitos šalis, tai manyčiau, ta pati Ukraina, kuri šiuo metu mums yra labai artima ir aktuali. Tai iš tikrųjų ir yra ką skaityti ir panašiai. Ir aš norėčiau, kad kaip ta, kuri perskaitė, pasakyti, kad Simonas neužmerkė akių ir tai, kad Škirpa orientavos ir jo vizija buvo susieta su Vokietija ir Vilniaus atsiemimo klausimą ir į holokaustą. Tai viską šitą rasime knygoje ir tikrai dar kartą raginu nebijoti atsiversti ir praleisti porą vakarų ją skaitant. Mes ne
bandysime, ir tai nėra mūsų tikslas perpasakoti tą knygą, mes kaip tik norime, kad jūs ją skaitytumėte. Tai aš norėčiau tiesiog vieną tokią detalę ar vieną liniją, kurią jūs, Simonai, rašote, kad Škirpai labiau rūpėjo ne ideologija, bet geopolitika. Bet vis dėlto gal galėtume truputėlį pakalbėti apie jo pasaulėžiūrą, apie jo nuostatas, vis dėlto, kas jam buvo svarbu, į ką jis orientavosi. Ir mes turbūt galime iš anksto pasakyti, kad tai yra kintantis, ar ne, segmentas. Ir gal truputėlį daugiau galėtumėte praskleisti tą pasaulėžiūros dinamiką ir galbūt kiti prelegentai galės vėliau Simoną papildyti. Be abejonės, iš tikrųjų, tai na, kiekvienas žmogus bręsdamas ar ne per gyvenimą eidamas įvairiausių na, aplinkybių šiek tiek irgi formuojamas, nes nepasilieka kaip monolitas dažniausiai visiškai na, identiškai mąstydamas. Būtų keista, jeigu na, nepergalvotume kartais kai kurių dalykų ir visai gražu pripažinti, kad na, tuomet galvojau gal šiek tiek kitaip, tačiau dabar na, tam tikros patirties įgijęs, ten daugiau pasaulio pamatęs, kažkokių naujos informacijos, galbūt šiek tiek ir kitaip mastau. Tai aišku, tokių dalykų tikrai buvo labai daug ir toje epochoje vyksta ir dabar, ir vien dėl to aš irgi nematyčiau kažko labai tame blogo. Škirpa irgi augo būtent brendo toj tam tikroje labai aplinkoj. Ir vat aš visada norėjau, stengiausi, kaip man išėjo, aišku, tai jau kiekvienam skaitytojui vertinti. O matyti jį toj aplinkoj gal, ne visai vat toj, mūsų dabartiniai, nes vėlgi visuomenės keičiasi, auklėjimas yra kitoks, tam tikri kiti, irgi visai savęs suvokimai, tautos, valstybės suvokimai ir dvėje, jie keičiasi ir ir žmogus kiekvienas savaip yra to savo laiko belaisvis, ar ne, jisai negali visiškai iš to išlysti kažkaip. Truputį vieniems pavyksta gal ar ne pasitelkę ankstesnių amžių išminti, kitus vadinam kartais prašokusius laiką, ar ne, tai vat viena tai žmonių tokių aišku yra, tai tačiau čia aš irgi matau tą kontekstą, ta vat jaunoji karininkija, kuri brendo taip, kuri vat, ima ir veikia, ar ne? Tai pirmiausia, tas aktyvumas, ką jis labai daug akcentuoja. Kai ima, tarkim, trispalvę, čia visai netoli mūsų, ar ne, Gedimino pilies bokštė kelti, vyresnieji karininkai tuomet gal daugiau tos truputį, va, matos ir kalbiniai klausimai yra ten sprendžiami ir sakykim, požiūrių, ar ne, va, ten daugiau turintys tarnybos, pavyzdžiui, carinės Rusijos kariuomenės sudėtyje, truputį tarp jų yra net jau tada konfliktas. Tada tie politiniai, pasaulėžiniai dalykai, tai irgi keičiasi su laiku. Jeigu mes, sakykime, ir istorikai, kurie rašė, aš Kirpa 26-aisiais priešinasi perversmui, yra Mykolos Leževičiaus ir Kazio Griniaus komandoje, sakykime, Leževičiui labai artimas, toks kaip jo dešinioji ranka kariuomeniai. O po to tarsi jisai kažkaip iš to valstiečio liaudininko gravituoja link na, Vokietijos reicho ir nacionalsocialistinių idėjų. Čia taip ne vienas kolega skelbė ir tokį kaip lūžį mato. Bet ir vėlgi, tas lūžis įvyksta 15 metų perspektyvoj ir Lietuvai atsitikus na, labai daug geopolitinių tam tikrų lūžių, juk nestovėjo viskas savo eigoje. Kitas dalykas, Škirpa buvo na, ten, kuris jautėsi savo stichijoj, kariuomeniai, būdamas karininku, kur jo buvo idealas, jis norėjo visą gyvenimą ten praeisti. Jis dėl tų politinių šiek tiek aplinkybių tampa diplomatų prieš savo valią. Jis ne kartą ir atsiminimuose tai rodo ir vėliau. Tai irgi kartais tokio, aš matau tokio na, šiek tiek manipuliavimo kartais ta idėja, kad diplomatas, jisai ėmėsi, jisai darė, na, jis irgi vykdė kaip išmanė, kaip sugebėjo Lietuvos valstybės politiką. Ypač tais vat, pačioje pradžioje, ar ne, brestant antro pasaulinio karo įvykiams ir to darbą ėmėsi gan nenoriai, prašydamas, kad jį perkeltų kariuomenė. Nesutiko vadovybė, ta tvarko, jisai pagal galimybės dirbo ir Lenkijoje dirbo, Vokietijoje ieškojo kontaktų, na, kągi turi daryti diplomatas. Čia buvo toksai labai atvejis, labai mėgstama manipuliuoti tokią nuotrauką, kur stovi Škirpa, stovi Lietuvos kariuomenės vadas Raštikis ir stovi
Hitleris. Na ir tai yra Hitlerio 50-as gimtadienis ir visokių manipulacijų ir ten užsienio spaudoje keliama yra kai kurių veikėjų, na, su tokiu tyčia, kad na, kažkoks labai čia va fanų klubas supras susirinkęs, na, taip vaizdingai, jeigu galiu pasakyti. Bet kontekstas juk yra labai paprastas, vyksta 50-mečio šventė, į kurią kviečiami visų Europos valstybių atstovai. Britų karališka šeima atsiunčia. Amerikiečiai atsiunčia. Ten nėra, kad kažkoks vien Škirpo susirinkimas, bet vat, nuotrauką taip tendencingai darai, nepakviesti tiesa buvo lenkai ir sovietai, nes jau vokiečiai tuo metu dėl ideologinių priežasčių to nepadarė. Kitas dalykas, Raštikis net nelabai norėjo važiuoti ten po to, na, visur yra tas mažos šalies laviravimas. Nėra taip, kad atsistojam ir visiems beldžiam kumščių į stalą ir diktuojam, kaip žaisti. Na, tai čia yra tas vat, sudėtingas žaidimas ir Škirpa šitą suprato. Užtat aš ir gal taip drąsiai čia ir bandau tą savo poziciją gint, kad jam svarbiau nebuvo ideologiniai klausimai, o tokie vat, valstybės išlikimo klausimai, kaip jisai suprato, ar ne, tą idėją. Ir su laiku keičiasi galybės. Keičiasi, na, pavyzdžiui, įdomus irgi procesas, teko, čia į knygą nepatenka, tai papasakosiu trumpai, nes ankstyvesnis laikotarpis. Kai buvo rašomas Hymanso projektas, daug kas Lietuvoje nepritarė, o Škirpa buvo laikomas tokių, na, karštų karininkų, kuris ten ir buvo laikas, kada į rusišką pasveikinimą neatsistojo vyresnio karininko. Na, jis ar ne toks tautinis stipriai tų pažiūrų, bet jisai sako, dabar Antantė diktuoja sąlygas Europai, kažkaip turim nusileisti. Buvo kiti irgi šviesūs karininkai, kurie dėl to labai priekaištavo jam. Toks laikas. Tačiau 38-ieji Münchenas, mato jis irgi, pavyzdžiui, nusileido kito šalys Vokietijai. Na, visi žinom iš istorijos, ar ne, ir Britai nusileido, ir Prancūzai, buvo gal tokia klaida padaryta didelė. Tačiau jis tada irgi išsireflektuoja padėtį, mato skirtumą, jis rašo, galim dabar aišku kritikuoti, čia taip patogiai atsisėdi krėslę ir sakai, ot, kaip žioplys buvo, nieko nesusigaudė. Tai yra, kas gal taip elgės, aš va taip visą laik stengiau suprast, kodėl tai vyksta. Na, mato tą galį, jis kaip kariškis, nesakau, kad visai irgi buvo, na, praradęs blaivų protą, pavyzdžiui, nematė kai kurių dalykų, užfiksuodavo ten ir aišku, ir tą aršumą reikia vykstantį ir pavyzdžiui, kad ten tankai kartais irgi nevažiuoja, nebuvo kažkokio sudėvinimo iš tų raportų, bet irgi vat, ta baimė iš pradžių tai paprasčiausia kaip atsvara dėl Vilniaus atgavimo skatina ryšius, ne jis vienas buvo, Lietuvos kariuomenės visos buvo ilgą laiką tokia pozicija, kad atsimti Vilnių kažkaip kito ginkluoto konflikto metu. Ir vat čia labai sakyčiau ta citata, kurią pačioje pradžioje įdėjau, kad aš Škirpa sako, kad suvedimas Lietuvos vienos į konfliktą su 10 kart didesne Lenkija būtų tokia tragedija, kur mūsų būsimi einiai niekada mum negalėtų atleisti. Žodžiu, tai va mes čia sėdėtume, sėdintys turbūt ir esam tie einiai. Ir jis žiūri, kaip išeiti. Bet Šaulių sąjunga apie tai kalbėjo, visas generalitetas. Na ir vėliau, matom, aš ilgai bandžiau detalizuoti, pasikeičia tą poziciją truputėlį, iš tikrųjų keičiasi ir kartais, kai dabartinės Rusijos irgi propaganda nori parodyti Lietuvą kaip tai kokią labai pronacišką valstybę, ar ne, tuo laiku, bet faktai akivaizdžiai kitokie, kad na, net Vokietija tampa numeris vienas grėsme ir išstumia tą Lenkijos net grėsmę. Ir va šitoj vietoj, taip, Škirpa, jisai dar tada to ne visai nori su tuo sutikti, nes jisai sako, nu reikia atgauti Vilnių, reikia laikytis tos pozicijos. Čia matom mūsų, bet irgi negali pykti, mūsų tie politikai ir Antanas Smetona ir kiti irgi turi savo kelią. Aš bandžiau tas jų vizijas parodyti. Na ir Škirpa kada iškyla? Iškyla tada, kada Lietuva yra okupuojama. Čia vėl lūžis, didžiulis lūžis. Na, dabar mes, ar ne, truputį kitaip į tai žiūrim, bet įsivaizduokim tą tarpukario aplinkos žmogų, karininką tokį, apie kurį legendos buvo, kad ten vokiečių kareivį kažkokį barė, kad jis ten jam kelio nepraleido. Na, toksai kovingas žmogus, ar ne? Ten 18 metų taip, tai laikotarpį, kai dar Lietuva buvo Oberosto okupuota, ar ne? Ir jis pravirko vokiečių pareigūną matant. Tai tuo laikiniam aplinkybėm tai psichologiškai vat, labai daug reiškia, ar ne? Kiek tai jam svarbu buvo, žina, na, Reicho tų pareigūnų požiūrės į verkiantį vyrą turbūt nebuvo labai geras, ar ne, turbūt ir pajoka galėjo būti, bet jam tai jisai
taip jam užgavo tą širdį. Ir iš tos pusės jisai va irgi, jis ima daryti. Aš nesakau, kad jis visą laiką daro, tai labai gerai daro. Jisai daro ir klaidų, kaip visi žmonės daro, ir tos ir pasisakymų yra, ir veiksmų kai kurių, ar ne, va tam ir skirta. Bet čia irgi ideologija labai iš esmės pasikeičia. Okupacija vyko, kas dabar sugražins Lietuvai nepriklausomybę? Na, juk nesugražins kas kažkur kokias nors Afrikos ar Pietų Amerikos valstybės, reikia žiūrėti tą geografinį faktorių. Ir jį taip tada taip labiau pastumėjo būtent tos Vokietijos artin. Na, tokie išskaičiavimai, apie kuriuos aš čia irgi nemažai. Tai vat būtent Škirpa visą laiką yra toks, jis jausmingas, jis labai ima į širdį, jis labai užsigauna irgi politiškai, jeigu jį ten įžeidžia, su savo bendražygiais, taip to irgi neslegiu, ne vienu susipyko, labai aršiai ir vienas kitam netleisdavo, bet, na, sakyčiau vis tiek, jis turi tų labai tokių silpnybių, bet yra ir viena stiprybė šitoj vietoj, jis yra veiksmo žmogus, jis imasi veikti, kada rašiau daug kritikuojančių. Buvusi jo kolega Jurgį Šaulį, irgi gerbiamą mūsų diplomatą, signatarą, buvusi prezidentą Smetoną, kitus gerbiamus tuo meto žmonės. Ir kartais jie kritikuoja, bet nieko nepasiūlo. Na, tai čia toks laikotarpis vat, buvo labai sudėtingas. Ir vat, tos vizijos susikerta. Tarp darymo reikia daryti, reikia... kitas dar vat, svarbus, labai nenoriu įsiplėsti, bet irgi nebuvo Škirpa visiškai toks... despotas diktatorius, kuris su nieko nesitarė. Tai dalis tų dalykų, iš tikrųjų, kaip sakau, ta idėja jo, jis gal jas kartais griežčiau, radikaliau pasako, bet pavyzdžiui, žyga į Vilnių idėja, tikrai Lietuvos kariuomenės Šaulių sąjungos sluoksniuose jinai buvo aktuali visą tą tarpukario laikotarpį. Po to, kai kūriamas Lietuvių aktyvistų frontas, kai diplomatai telkėsi antisovietiniam sukilimui rengti, juk ir Petras Klimas, Stasys Lozoraitis, Edvardas Turauskas, kiti žymūs diplomatai, kurie yra irgi mūsų tokie šviesuliai, sakykime, mūsų istorijos, bet jie suškirpa ir turi ir konfliktų iš seno, bet ir imasi bendros veiklos, čia viskas suderinta, čia jie žiūri bendra kryptim. Po to, kada šis planas dėja, na, nepasiteisto ar nepavyko į tos nepriklausomybės įtvirtinti, tai atsiranda, kivirčių atsiranda, na, visi suprantam, kad čia pajokausiu gal, bet žinot, kaip va, Lietuvoje krepšinis populiarus, kada rungtynės laimėtos, visi greit pamiršta, viskas gerai. Kada pralaimėtos, tai tuo ir treneris negeras buvo, tuo ir kažkas ne taip pasiruošė, o gal trukdė iš visko žiūrovas ten, na, turbūt ne tai yra esmė, bet taip gyvenime nutinka. Tai aš sakyčiau, mano ir buvo noras jį parodyti tokį besikeičiantį, savo poziciją adaptuojantį, vietomis kiek karšta košišką tokį veiksmo žmogų, ar ne, kuris gal ir greitai pasigauna kažkokią idėją, labai siekia jos įgyvendinti, bet ir tam tikrus atmesti tuos štampus, kad tai kažkoks visiškai vienvaldis užsispyrėlis, kuris su niekus stengės nebendrauti ir tik savo daryti. Ačiū, Simonai, tikrai gana plačiai papasakojot, bet aš norėčiau na, vieną momentą, kad mums čia jums tiksliau, nes jūs esate tie pagrindiniai kalbėtojai ir ekspertai, nebūtų taip lengva. Vienas priekaištas ir vienas esminius, sakyčiau, priekaištus Škirpai yra jo antisemitiniai tekstai, išsireiškimai ir panašiai. Tai visoje šitoje jo pasaulėžiūros raidoje, kada jie atsiranda, kokiomis aplinkybėmis, kiek jie yra integralūs, kaip tai prašyčiau visų pasisakyti truputėlį, kaip jums susigal, nežinau, Simonui leistume palsėti ir Algi jūs. Tai jūs kai visą laiką labai sudėtingus klausimus užduodat, na, iš tiesų, aš galvočiau, kad Simonas savo ilgoje kalboje sudėliojo labai gerai prasminius akcentus. Vienas dalykas, tie, kurie viešoje erdvėje labai daug reiškiasi, pasisako, tai pirmiausia, atkreipim dėmesį, kas jie yra. Tai yra didžioji dauguma tikrai ne istorikai ir nepaskaitė nei tos knygos, nu, aišku, anksčiau nebuvo knygos, bet turbūt ir archyve nepasėdėję, ir straipsnių nepaskaitė, ir kitų knygų, kad kontekstas susiformuotų. Ir pasičiumpa, na, kaip ir kolega Jonas sakė, pasičiumpa vieną kažkokį šaltinį, vieną lapelį, dar jo autentiškumo irgi neištikrinę ir jau musikuoja, šaukia čia Škirpa toks, nuimkim lentelę, reiškia, man politiniai taškai byra ir visa kita. Tai pirmiausiai
esu ir aš vienam tokiam politikų taryboje ten dalyvavęs Vilniaus savivaldybėje irgi diskutavę dėl tos lentelės, tai na, ten kai gavau pasisakyti, tai reiškia reikia žiūrėti į žmogų visapusiškai. Ir va čia Simonas labai gerai sudėliojo, reiškia, pirmiausia svarbiausia akcentai 18 pabaiga, 19 pradžia, tada 26 perversmas ir jau, aišku, ten tie antrojo pasaulinio karo išvakarės įvykiai. Tai dabar tie, kurie visą laik šūkauja, tai jie labai užmiršta vieną prasminį akcentą. Save laiko demokratijos gynėjais, bet pamiršta, kad Škirpa vienintelis buvo didžiausias demokratijos gynėjas. Ir aš čia irgi Simonai sakiau, kad tu labiau išryškink tą, kad jis 26-ais, jis ten lekia, ten bando dar daryti, na va, kaip Simonas ir sako, jis veiksmo žmogus, bet jis neatiduoda paprastai tos valdžios perversmeninkam. Tai reiškia, jis demokratinių pažiūrų, reiškia. Tai tas labai svarbu. Toliau, reiškia, kitas akcentas, kurį Simonas užakcentavo, bet aš noriu dar kartą užakcentuoti. Priešiškos jėgos irgi nesnaudžia. Ir jeigu, na, jūs sudėliotumėt įvykius, aš va taip esu vaikams padaręs labai tokią paprastą laiko juostą, reiškiasi. Kokios temos yra puolamos ir kas po tom temom slepiasi, reiškia. Tai mes pamatysim, kad, reiškia, 18, nu, ta trispalvė, reiškia, Lietuvos vėliavos iškelimas, vadinasi, paneigi iš karto, na, abejojo ar sukelia abejonių, reiškia, nepriklausomybė. Tada, reiškia, na, 41 metų asmenybės, mūsų partizanų patys svarbiausi vadai ir panašiai, panašiai. Ir kai tu į vieną, reiškia, na, plakatą ar skaidrę viską sudėlioji, labai viskas aiškiai matyti, reiškia. Tai vat šito akcento niekas kažkaip tai irgi iš tų puolančiųjų neužakcentuoja. Aišku, ten visko gali būti ir mes dabar tas pažiūras, bet taip jau iš karto radikaliai mesti, na, su savo iš dabarties perspektyvos, reiškia, mintimis, na, manyčiau, dažno atveju būna ir nepamatuotai, ir reiškia, neištirtai iki galo, autentiškumas, ir reikia visą, kaip sakau, tą kontekstą žiūrėti tiek viso Škirpos gyvenimo ir svarbiausių įvykių, kaip jisai elgiasi, o vis tiek Škirpa, na, su Smetona nesutarė, tai irgi, reiškiasi, tas labai svarbus dalykas, tai yra mūsų politinių partijų visos peripetijos tarpukarių. Tai Simonas labai gerai atskleidė, reiškiasi, kai, na, prezidentas pasitraukė, nepriklausomybės akto signatarai, diplomatai tik išreiškė, nieko neveikia, tai Škirpa čia veikia, reiškiasi. Taip, jis veikia, gal jis daro tų klaidų, reiškia. Bet jis jau vis tiek, jis veikia, reiškia, na, tai yra veiksmo žmogus, tai vat. Jonai, gal jūs norėtume truputėlį papildyti? Aš pratęsčiau tą mintį ir iš ties, ką kolega Algis minėjo, tai, na, ta paletė, reiškia, ta laiko juosta ir čia, na, galime pasižiūrėti, kad, na, Kazys Škirpa puikiai suvokė mūsų valstybės mažumą, mūsų valstybės valstybingumo trapumą. Ir tai atsispindi tuose jo raštuose, tuose juose teiginiuose. Ir taip, jisai buvo tų demokratinių pažiūrų ir jisai tą puikiai suvokė. Jis, na, čia galima jums patiems pasiskaityti, yra toks internete susirasti karo archyve publikuotas. Toks dokumentas, didelis dokumentas, Lietuvos kariuomenės ekspoze. Didžiulis dokumentas, beveik 200 lapų apimties, jisai yra karo archyve paskelbtas visas. Ir tame dokumente, kurį beje parengė Kazys Škirpa, ir tą dokumentą jis atsiuntė būsimam Lietuvos kariuomenės vadui Stasiui Raštikiui. Ir ten jisai daug dalykų, nu, jau aš nekalbu apie tuos visus skaičiavimus, reiškia, kariuomenės vertinimus, bet ten yra ne viena pastraipa teksto skirta ir tuometiniai, tai 34 metų ruduo, maždaug lapkritis 34 metų, ten yra
tų metų vertinimas ir politinės situacijos. Reiškia, ir vertinimas Smetonos, reiškia, kaip jo tautininkai skaldo, reiškia, valstybę, kaip reiškia, tas tokios mažos grupelės rankose sutelkta valdžia, jinai prie nieko neveda. Pati kariuomenė yra visa suskaldyta. Ir esmė tokia, kad jisai suprato, kaip aš minėjau, mūsų valstybės mažumą, bet ir kariuomenės reikšmę, kuri turėjo ginti šį valstybingumą, saugoti valstybingumą. Ir ten tam tikri dalykai atrodo porą puslapį perskaiti ir suvoki, ką jisai nori pasakyti, reiškia, kaip jisai vertina ir kam jisai siunčia. Raštikiui, kuris užėmė jau kariuomenės štabo viršininko poziciją ir netrukus bus ir kariuomenės vadu ir panašiai. Ir ruošiasi tom reformom ir jisai pateikė milžinišką tokią medžiagą būsimam kariuomenės vadui. Tai tie dalykai labai daug pasako ir kaip jau buvo minėta, taip Škirpa tikrai buvo veiksmo žmogus, jisai na, vėlgi jis žvalgybininkas, nepamirškim to, jisai dirbo Lietuvos kariniai žvalgyboje, jis buvo to žvalgybos vadu, reiškia, dar iki tapdamas 26 metais praktiškai pirmų kariuomenės žmogum, tai iki to laiko tuometinis Raštikis buvo jo pavaldinys žvalgyboje atsakingas už Lenkų sektorių. Ir daug ten yra įdomių detalių, bet ir būtent šis žvalgybininkas turintis drąsos, jisai kaip prasideda Lietuvos okupacija 40-aisiais metais, tai ką Škirpa daro? Jis iš Berlyno atvažiuoja į Lietuvą slaptai, pasižiūrėt, kas čia vyksta, įsitikint savo akim, pasižiūrėt, ne tai, kad tu ten sėdi kažkur ramiai, saugiai ir ten lauki, kas čia bus, ir jis atvažiuoja, pamato, kas čia vyksta, įsitikina, pasišneka su žmonėm, susitinka su vienu, kitu, trečiu, ketvirtu, aptara ir išvažiuoja. Nes jisai gauna pirminę, susirenka visą pirminę informaciją ir mato, kas su ta Lietuva darosi. Ir jo vertinimai jisai puikiai suvokė, ką reiškia ta okupacija. Ir aš manau, jisai tuo metu jisai puikiai suvokė, ką reiškia žodis išdavystė, piliečių išdavystė, kurie išduoda savo valstybę, nesvarbu, kokios tautybės bebūtų. Ir va tie faktoriai, jie yra, ir aš bandau į tą antrą dalį klausimą atsakyti. Tai būtent jisai gauna tą pirminę informaciją, jisai analizuoja, jis žvalgybininkas, jisai diplomatas, jisai sugeba susidėliot visus taškus ir tada jisai toliau veikia. Tada yra kuriamos ten visi tie planai, kaip čia mum gelbėtis, kaip čia mum ką toliau daryti ir susitikimai su kitais likusiais diplomatais vakarų Europai, kurie tuo metu ir sprendžiam, ką toliau daryti, kaip daryti ir panašiai. Tai žodžiu, čia tų tokių dalykų, o kad paskiau, sakykim, ir toj geopolitiniai situacijoje jisai irgi puikiai suvokė, su kuo mes galim ir ką mes galim. Nes jisai matė jau dar anksčiau iki šito sunkaus laikmečio, jisai puikiai matė, kad pagrindiniai reikalai turi būti sprendžiami su didžiosiamis kaimynėmis. O didžiosios kaimynės trys. Rusija, Lenkija ir Vokietija. O visos kitos yra per toli. Prancūzija, Italija, Didžioji Britanija, jos yra per toli. Taip, jos yra, bet jos yra per toli. Ir vat šitie vat visi politiniai, diplomatiniai klausimai. Ir kas nutinka? 39 metais Lenkijos nebelieka. Reiškia, Rusija tampa okupantu. Tai kas lieka? Trečias. Vokiečiai. Tai natūraliai tau vat ta dėlionė ir išsisprendžia, su kuo turi eiti, su tuo trečiu, kuris čia veikia ir kuris čia yra galingiausias tuo metu, tuo momentu šitam visam regione. Ir natūralu, kad tos reakcijos atsispindi ir tam tikruose tuose dokumentuose. Ir nemanau, kad tam tikri dalykai buvo sakykime,
na, drastiškai prieš tos žmonės nukreipti ar panašiai. Mes matom, kad ir sakykime, jau 41 metais laikinosios vyriausybės, ar ne, pastangas, reiškia, kokios jos bebūtų, bet tai buvo pastangos, stengiantis rasti išeitį toj situacijoje. Ir ką reiškia ten tas 41 metų rūpjūtis, kada bandoma bent dalį tų žmonių išsaugoti, išgelbėti. Reiškia, na, ieškomi būdai. Tai yra ieškomi tie, kurie buvo tarnavo Lietuvos kariuomeniai, tie, kurie buvo apdovanoti Lietuvos valstybiniais apdovanojimais. Bent tuo žmonės išgelbėti toje kritinėje situacijoje. Ir tie sprendimai yra priimami ir ten juos mes matome tuose protokoluose, tuose sprendimuose ir panašiai, kurie irgi yra publikuoti. Jie yra protokolai ir tie dokumentai. Taip kad manau, kad vėlgi labai, labai, kaip ir buvo minėta, labai lengva vertinti pagal kažkokį tai vieną dokumentą, bet reikia įvertinti ir tuos sprendimus, kaip jie buvo, kokios aplinkybėse priimami, reiškia, kokia ta visa didžiulė dokumentų bazė ir va, na, Simonas irgi parodo ir šitoj knygoj, kaip aš jau pasikartosiu, ten atskiras skyrius yra šitiem klausimam aptarti. Tai tikrai skaitykit. O Simonas parodo ir tą kitą pusę, va, kaip ir buvo minėta, kaip vokiečiai mus matė. Na, mes mažiukai. O jie kaip mus matė, kaip jie mumis manipuliavo. Ir kas mes buvom jų žaidime, reiškia, kokia figūra ta Lietuva. Mes dažnai žiūrim iš savo pozicijos. Nu, taip pat mes, reiškia, krepšinį ar ne, paminim, tai mes jau čia didžiuliai, didėjai, ar ne. Bet kai žiūrėk, nuvažiuoji kokį pasaulio čempionatą ir tenka būti ir penktiem, ir septintiem, ir netokiem didelėm. Tai čia reikia išties ir pastangų, ir daug darbo įdėti, kad tu būtum, taptum matomas ir panašiai. Tai ta tokia metafora. Vėlgi ir čia turbūt galbūt galioja, kad reiškia, tam tikrus dalykus tu turi pats pasiekti, pats įveikti, rasti savyje jėgų. Ir aš manau, kad Škirpa visą laiką ieškojo savyje jėgų. Ir jam buvo, na, kaip pagrindinis dalykas. Jam svarbiausias gyvenimas, bent kiek man teko susidurti ir susidaryti įspūdį, tai Lietuvos valstybė jam buvo aukščiau visko. Ir taškas. Ačiū Jums. Aš vis dėlto būsiu labai tokia primiktinė ir pasinaudosiu progą, nes Simonas tikrai skiria daug dėmesio savo knygoje, jis yra išanalizavęs ir, man atrodo, žmonėms galbūt visai naudinga ta sukramtyta informacija. Tai kada atsiranda tie antisemitiniai tekstai pas Škirpos galvoje ir kaip jie vystosi toliau. Tai čia sunkiausias klausimas šiandien. Taip, tai iš tikrųjų taip, kad nesiplėstai galima ir tą ribą aš net ir jaučiau labai gerai apie sovietinę okupaciją, būtent tą ribą. Nes, pavyzdžiui, minėsiu knygoje Klaipėdos krašto atplėšimo atvejį, kada konsultuojamasi buvo su britų ir amerikiečių atstovais, kad, na, negalim imtis, nu, pasipiktinimas toks, negali imtis ir Škirpos, buvo pasakyta toks kaip demaršas vokiečiams, veiksmų prieš Klaipėdos krašto piliečius žydus, nes nepaisant žinoma nusiteikimo vokiečių, nes jie yra Lietuvos piliečiai. Na, toks vat yra 39-ais, pavyzdžiui, atvejs. Kada yra dar Lietuvos valstybė egzistuoja, tai jie yra Lietuvos piliečiai ir juos reikia ginti. Čia ir tokia diplomato nuostata, kuri, aišku, tai nėra irgi, kad čia būtinai Škirpo sugalvota. Aišku, jis vykdo politiką, tokia yra bendra vyriausybės politika. Nepamirškim irgi to, kad Lietuvos vat, valdžia to laikės. Kada Lietuvos valdžios nebėra, valstybės nebėra, jinai sužlugdyta okupantų yra. Tada atsiranda pastangos vat kurti. Ir matom jau 40 Liepą, va, taip dokumentuota, aš ten žiūrėjau, kada Škirpa susitinka Berlyno viešbučiuose 7 kartus per 2 savaites su Peteriu Kleistu, tokiu
žymiu ir labai, labai įdomiu veikėju, kuris visur nardė ir matom jį ir į Maskvą lydėjo Ribbentropą, jis vėliau ieškojo separatinės taikos galimybių, na, kur tik jo nebuvo, antro pasaulinio karo kuluaruose ir įdomiausia, kad net nebuvo po karo suimtas, dalį informacijos ir CŽA teikė, na, žodžiu, spalvinga asmenybė. Tai Kleisto įtakoj, vat, čia kiekvienas turi klaidų, aš pavyzdžiui ir rašau nekartą, kaip Škirpa dažnai nepasitikėjo kitais ar lietuvių diplomatais ar kitais politikais, tam tarp ir kai kuriais vokiečiais, kažkodėl labai daug vilčių įsidėjo į Peterį Kleistą ir juo labai tikėjo. Ir paskaičius jo memuarus, Europos tragedija pačio Kleisto, 65-ais išspausdintus, tokia bibliografinė retenybė, bet ten labai panašus motyvas. Kleistas kūrė tą idėją, kad mes būtume nugalėję bolševikus, jeigu mūsų valdžia nesuprato, neteisingai elgės, ta panašiai, ką Škirpa vėliau plėtoja nepriklausomybės sutemose. Tai matom, kad jie turėjo tokio labai panašumo. Ir na, čia sunku užkabinti tą gilesnį ryšį, bet matyt, kažkoks artimumas buvo. Ten užsiminta vienoje kitoje vietoje yra apie Lietuvą truputį. Tik tiek, kad Kleisto veiklos barai buvo platesni, kaip ir jo viršininko Georgo Leibranto, kuris Vanzė konferencijoje dalyvavo ir prieidavo prie Rosenbergo ir kitų, na, tokių aukštesnio rango, sakykime, veikėjų toj nacių biurokratijai. Ir tiesiog jam dirbo, tiksliau, neprieidavo, įvairius pavedimus vykdė, vėliau ir prie SS pavedimus, na ir matom šitoje vietoje tam tikrą vaidmenį vaidino ir antisemitizmo skatinimas visuomenėse. Jo buvo ir taip, aš neneigiu, kad jo ten nebuvo, viskas labai gražiai klostėsi. Tų įtampų buvo, kaip sakom, tarpukario Lietuvoje tikrai ne tiek nepriklausomai valstybei, sovietinė okupacija padidėja. Na, aišku, iki šiandien atsiranda labai tokių radikalių piliečių, sakyčiau, gal ar ne, pasisakymų būktai sakys, visi žydai buvo komunistai, arba priešingai sakys, visi lietuviai buvo žydšaudžiai. Visi suprantam, kad tam tikra dalis buvo ir ta dalis iš tikrųjų, taip blaiviai žiūrint, nu nebuvo tokia didelė, kaip gal va, tie radikalesni ar vienos ar kitos stovyklos žmonės matytų, jie taip tos faktus labai sutirština. Tačiau tokių žmonių buvo. Na, suprantamos priežastys ir kitur. Pavyzdžiui, piktinosi žmogus, čia vieno diskusijos metu sako, o Molėtų krašte tarp komunistų dominavo žydai. Bet Molėtų krašte tarp gyventojų, tam Molėtų miestelį dominavo žydai. Tai kaip jie galėjo nedominuoti tarp komunistų? Tiesiog, tai čia paprasti tokie dalykai. Ar visi Molėtų žydai buvo komunistai? Be abejo, ne. Tačiau gal kartais kritinės atvejose užtenka vieno, kito ar šesnio. Ir to mes puikiai matom iš atsiminimų, iš mūsų politinių kalinių atsiminimų, memuarų. Ten koks Eusėjus Razauskas pasižymėjęs matomai žiaurus NKVD pareigūnas ir ne vienas jį mini. Ir tas sentimentas eina. Pavyzdžiui, toks pasiekdavo per žalią juostą. Tikrai šviesų žmonės buvo. Na, pavyzdžiui, Škirpos artimas bendradarbis, vat, kalbininko Jono Jablonskio jaunėlis sūnus Jonas Jablonskis. Eidavo žinias, nežinau, červeniai sušaudė sovietai paskiau. Tai Škirpa minėjo, kad čia vienas mano nu, tokių oliausių buvo žmonių, kuriuos praradom. Buvo kitų, buvo karininkas Bronius Michelevičius, kuris vėliau Wehrmachte tarnavo ir po to amerikiečiam dirbo prieš komunizmą, kovojo gailai. Profesoriaus Eidinton yra apie jį puikią knygą parašęs. Tokie žmonės, jie drąsūs, jie irgi panašūs motyvai, bet jie to informaciją perteikė. Tai nėra, kad iš piršto išlaužta. Tik aišku, žinot, apauga gandais ir va šitoj vietoj didėja. Didėja vokiečių įtako ir matomai didėja, jaučiant ir tam tikrą galimai spaudimą, galimai ir norą konjunktūrinį tą tokį, ir ne, vat, kaip visi žinom, irgi, na, sovietinės okupacijos laikais kai kurie mūsų ir šviesų žmonės parašė knygų, ar ne, kur gal kai ko dabar ir nenorėtų. Nerašytų taip, sakykime, bet, na, buvo tokia konjunktūra, priespauda ir ne visat galėjo įrašyti taip, kaip norėjo ir neatsidūrt kažkur. Tai nesakau, kad aš dabar teisint dėl to, bet aš taip ir stengiuosi suprast tavo situaciją, kurioje atsidūrė. Reikia remtis vienas sąjungininkas galimas. Britai jau ieško būdų susitart su Stalinu dėl savo ypatybių. Ir atsiranda daug konjunktūrinio tokio vat, vokiečiams jų tekstų tam tikro kartojimo. Bet dar vat, labai įdomus dalykas. Daug to tokių, aš čia kelis citavau, tikrai ir tokio antisemitinio turinio pasisakymų. Dažnai jie lieka protokoluose tam tikros, kurie net nebūna publikuoti, nekalbant, kad jie netampa kažkokie tai plačiai, kaip kartais vat, irgi įsivaizduojama, kad tie atsišaukimai kabojo kodėl kiekvieno Lietuvos kiemo.
Dalis jų net dienos šviesos nepasiekia. Tai va, tada dar turim pakalbėti apie tokį ribotą poveikį. Šiuolaikinis žmogus geriau supras, aš va taip bandau, kad su studentais kalbu, ar ką mes galim susirašinėjim va, socialiniam tinkle, arba žinutėm, vieną su kitu, privačiai. Gal kartais išslysta visokių dalykų, kurių geriau viešoje ir dviejai, kad nebūtų. Tai yra tokia tam tikra laiškuose dalis. Mes matom diplomatų susirašinėjime, ne tik Škirpos matom, sakau, mano irgi gerbiamų diplomatų Klimo, Lozoraičio, kitų, Turausko, irgi tokių replikų gana daug, na, sakykime, bet ar yra korektiškas, vėlgi, gali, bet kaip istorikas turi su tokia medžiaga dirbti, čia tavo tokia profesija, bet privatų kažkokį susirašinėjimą žmogaus, kur kas žino, gal emocijos, nuoskauda dėl prarasto kažkokio žmogaus, dėl vat išgirstos informacijos apie pavienį atvejį ir tos spalvos stipriai sutirštamos. Tas veikia abipusės. Tai aišku, tai buvo Lafo klaida, toksai va, bandymas parodyti stipriai. Va šitoj vietoj aš sutinku. Tai aš nebandiau pateikti, kad tai koksai tai gal kai kas ir nesupranta, vat panentai mačiau, kažkas ir po šito renginiu buvo ir komentarų, kad ir gėda, ir neturėtų toks renginys būti, bet blaiviai pasižiūrėti, paaiškinti, kaip vyko, o žmonės gali priimti patys nuomonę. Ir aš tikrai manau, kad kas, kam neimponuoja, kas iškirpa, tai greičiausia paskaitę knygą nepradės. Aš neturiu tokių iliuzijų staiga jį labai mėgti, gal dar labiau nemėgs, bet tie, kas mėgsta, irgi nemanau, kad staiga pradės labai nemėgti paskaitę. Ne, reikia blaiviai žiūrėti irgi. Nebuvo ir toks tikslas, kažkieno nuomonės žudbūt pakeis. Buvo kuo platesnį tą parodyti ir matyti tam tikrą kontekstą. Tai nesakau, kad tokie dalykai, va, sakykim, toj Lafo aplinkoj buvę va, tokie, sakykim, antisemitiniai komentarai. Na, tuo metinė tokia, ypač žmonių išskirimas, va, yra labai kontekste. Aš, pavyzdžiui, galiu pavyzdį pasakyti. Williamas Bulletas buvo JAV ambasadorius Maskvoje, vėliau Prancūzijoje. Ir kai pradeda bėgti būtent iš Prancūzijos, kurie užimta vokiečių, Hitleris fotografuojas prie Eifelio bokšto, bėga žydai į Ameriką. Ir Bulletas rašo, nereikia jų priimti, nes tai gali būti gestapo agentai. Na, va, tokių dalykų yra ir kitų, tai tarp jų buvo gestapo agentų. Vienas kitas galbūt ir buvo. Ir matom, kritinėse tokiose aplinkybėse atsiranda būtent tam tikros tokios reakcijos. Apie tai irgi reikia kalbėti, čia, žinot, kaip mes pažiūrėsim, vat, sakau, aš manau, kad Škirpa ir neturi būti visos visuomenės, mes gyvenam demokratiniai visuomeniai, koks tai mylimas ir gerbiamas, visų arba mylimas, arba visų nekenčiamas, na tai neduok Dieve šito, ar ne, ar visi, sakykim, mėgsta, na, paklausiau lietuvę, bet ir brito, Vinstoną Čerčilį. Turbūt bus mėgstančių, bus ir nemėgstančių, ar ne? Va ir dabar matau kažkas galvą išsukat į šoną, bet rastume turbūt ir mėgstančių, va šitoje auditorijoje neprašysiu balsuot, bet kaip pavyzdys. O pažiūrėkit, karo metų pasirinkimas, juk yra ir dabar kitų istorikų labai griežtai smerkiamas Čerčilis už tai, kad kilus grūdų tiekimo sutrikimams rinkosi siūsti Londoną pirmiausia į sostinę, į savo valstybės, o ne į Bengaliją, kurioje vyko badas. Na, net ir tikslingai šiek tiek bengalus nubausti, nes jie siekia nepriklausomybės. Pažiūrėkim iš kitos barikadų pusės, vat, Mahatma Gandis, vienas šviesuolių tokių laikomas, bet dabar istorikai kritikuoja būtent jo rasistinius, šiuo atveju komentarus, va panašiai, šiek tiek nepagarbius afrikiečiams, va pavyzdžiui. Nors, sakytum, indų tautai didingas žmogus ir ne tik indam, na, kiti pavyzdžiai, va to pasyvaus, pasipriešinimo taikaus, tai yra didelės asmenybės ir jų veikloj mes, va, dėje visada galim įvairiai vertinti. Ir aš sakau, geriau stengtis pateikti, kaip jis save suprato, kaip suprato savo gyvenimo laiką, kaip jį matė amžininkai. Tai nėra keista, kad ir dabar ginčiamės dėl Škirpos. Tuomet jau buvo iškart ginčiai. Karas baigėsi ir kažkas jau Škirpos vienoje veikloje kitoje nenorėjo, kai kas kaip tik labai kvietė. Tai šito, manau, neišvengsim.
Ačiū Simonai už tokį gana platų ekskursą ir aš tiesiog bandyčiau sakyti, kad iš tikrųjų, ką jūs minėjote, tai yra labai svarbu suvokti, kad toje aplinkoje ir Škirpos mąstyme buvo tų antisemitinių ar ne pasireiškimų ir jūs puikiai atskleidėte, iš kur jos tos mintis galėjo ateiti, bet ir kitas dalykas apie poveikį Lietuvos visuomenį mes, ar ne, kaip jūs minėjote, kad tie lapeliai vos vienas kitas pasiekė mūsų šalį, tai čia yra du skirtingi dalykai ir mes turėtume tą atskirti ir apie tai mąstyti. Aš nesu karo istorijos, kariuomenės istorijos specialistė. Visą savo gyvenimą vengiau šitos temos ir kažkaip, tai mano dabartinis klausimas gali būti labai prašautas, bet man susidarė įspūdis skaitant jūsų knygą, Simonai, kad Škirpa buvo nekartą minėta labai aktyvus žmogus, veiksmo žmogus ar ne, bet po to, kai jis tampa diplomatu, jis labai aktyviai, taip pat aktyviai ieško Lietuvos saugumo užtikrinimo diplomatinėmis geopolitinių žaidimų, tarkim, tame lauke. Bet kur dingsta ta idėja, kad mes lietuviai, tai yra mūsų kraštas ir mes patys turime ginti savo kraštą, tai svarbiausia, tai yra mes patys turim ginti savo kraštą, ne sąjunga su Vokietija, ne sąjunga su Sovietų sąjunga ar diplomatinių santykių užmėzgimas su Lenkija. Kur šitas naratyvas? Gal aš tiesiog mano konteksto nežinojimas šitą klausimą kelia, ir nes aš stebiu tą patį dabar Lietuvoje, nes mes kalbame apie amerikiečių karius, mes kalbame apie britų šitos vokiečių brigadą, kurie turi mus apginti. O kur yra tas naratyvas, kad tai yra mūsų kraštas, mūsų šalis ir mes pirmiausia turime patys gintis ir tada jie ateis mums padėti. Tai aš su tokiu rezervu, kad aš gal kažko nežinau ir nesuprantu, greičiausiai taip ir yra, bet prašyčiau jūsų komentarų. Ačiū, Ilona. Aš galėčiau taip pasakyti. Minėjau tą dokumentą ekspoze 34 metų rudens, 1934 metų rudens. Ir tame plačiame dokumente yra vėlgi Škirpa, jisai mato ir puikiai suvokia kaip generalinio štabo karininkas, suvokia Lietuvos Šaulių sąjungos vaidmenį. Ir ten Lietuvos Šaulių sąjungai vaidmuo yra vis tik ne antrailis, nes tam tikras funkcijas turi įgyvendinti kariuomenė, bet tam tikros funkcijos yra numatomos ir šauliams. Kita vertus, jeigu mes pasižiūrėsime apskritai į tarpukario tą laikotarpį, tai pamatysime, kad visus tuos porą dešimtmečių Lietuvos šauliai buvo ruošiami partizaniniam karui. Ir tai buvo suvokiama, kad jie turi tapti valstybės gynėjais to karo atveju. Ir jeigu mums nepasiseks, tai jie turi pereiti į tą partizaninį veikimą. Ir šiandien kolegų tyrėjų yra jau įrodyta, nustatyta ir tos progresijos visos yra, čia galiu paminėti kolegą Vytautą Jokubauską iš Klaipėdos universiteto, jo darbai. Na, tai yra įrodyta, kad augančia progresija visi šitie dalykai vyko visus 20 su virš metų iki pat pirmos okupacijos dienos. Ir tie militariniai aspektai, jie tikrai buvo puikiai suvokiami, puikiai buvo žinomi ir skaičiai, kiek mes turim tų pajėgumų, kiek mes galim sutelkti pajėgumų valstybės gynybai. Ir kada mes žinom skaičius, kiek mes galim sutelkti, tada mums svarbu, reiškia, kiek mes turim tų ginklų tiem žmonėm aprūpinti ir panašius dalykus. Tai šitie dalykai tikrai buvo suvokiami ir mes matom tos du dalykus, nes kariuomenė ir po to jau tie dalykai buvo išvystyti kariuomenės vado Stasio Raštikio kariuomenės reformų metu, aišku, remiantis ir Kazio Škirpos dokumentais ir pasiūlymais ir
kuris beje ten ir toliau jis bendradarbiavo ir tą naująjį padėjo savo mąstymus, turėjo ir apie įstatymo turinį, kuris buvo priimtas 35 metais ir panašiai. Na ir mes tos dalykus matom, kad kariuomeniai buvo pagrindinis tikslas išlošti laiko mūsų valstybės diplomatams, politikams, surasti pagalbą iš kažkokio tai didžiojo draugo. Nu, tie didieji draugai tuo metu turbūt vienas pagrindinių buvo Didžioji Britanija, ir kuri turėjo ateiti į pagalbą karo atveju. Ir aišku, jie, kaip aš jau minėjau, jie buvo toli. Tai mums to laiko reikėjo. Tai va mūsų ta maža kariuomenė iš esmės turėjo užtikrinti saugų mūsų pagrindinių valstybės vadovų, vyriausybės evakavimą, pasitraukimą iš Lietuvos, reiškia karo atveju išsaugojimą ir bent porą savaičių atsilaikyti, kad mes per tą laiką diplomatai viską padarytų, kad ta pagalba, parama iš išorės ateitų. Tai panašiai mes ir dabar turbūt tokią situaciją turim, kad na, matant, kokio dydžio mūsų yra pajėgos ir matydami tuos procesus, kurie čia vyksta, ir tikrai turbūt ne Vokietijos vienos karinė brigada čia gali nuspręsti ir taip jie prisidės, padės ir jų pareiga tokia, bet pirmiausiai mūsų žmonės ir kiek mes būsime į tai investavę, pasirengę ir kiek mes būsime pasiruošę išlošti laiko mūsų tiems visiems kitiems pagalbos diplomatiniams sprendimams. Ir tuo metu tas pats buvo. Ir mes matom, jeigu pamėginant įvertinti, vat ir kiti kolegos tyrėjai jau yra įrodę šitus dalykus, aptarę, yra moksliniuose tekstuose visi šitie dalykai aptarti, kas vyksta, kada prasideda sovietinė okupacija, ir ką jinai nukerta. Aš pasakysiu, kad sovietai puikiai žinojo, kam yra skirta Lietuvos Šaulių sąjunga. Jos paskirtis buvo viešai įvardinta sovietiniuose dokumentuose, knygelėse skirtose jų jaunesniajam karininkų korpusui, kurie ateis čia į šitą kraštą. Ir ten yra apie Lietuvą viskas, tokia knygelė Lietuva vadinasi. Ir ten viskas aprašyta ir yra kariuomenė. Ir ten pora pastraipų yra skirta Šaulių sąjungai, kur yra parašyta, kokia yra šitos organizacijos paskirtis. Ir ten juodo ant balto partizaninio karo veiksmai. Tai okupantas, žinodamas, kad šitie gali, jų paskirtis yra vykdyti partizaninius karo veiksmus, tai pirmiausia ir veiks prieš šitą organizaciją. Bandys ją likviduoti. Aišku, jie ką likvidavo? Jie tik tai kaip šviesios atminties istorikas Sigitas Jegelevičius yra savo tekstuose pasakęs, kad jie sugebėjo tik tą viršūnėlę. Reiškia, nugalabit, ar kaip pasakyti, čia sakyti, likviduoti ar panašiai. Bet jie nesugebėjo likviduoti to tinklo, kuris buvo suformuotas per tos 20 metų. To viso daugiau nei 700 būrių tinklo, tos visuomenės tinklo, ir kuri paskiau matydama, nes jie buvo taip išugdyti, reiškia, pagal tuos visus mūsų didžiųjų karininkų parengtus dokumentus, jie buvo taip išugdyti, kad įvykus okupacijai ir patyrė tas patirtis, jie 41 metais būtent šitų buvusio Šaulių sąjungos tinklo pagrindų kilo Birželio sukilimas. Reiškia, jo visa banga uždengė iš kart, moment uždengė visą Lietuvos teritoriją. Tai būtent tai yra dėka šito viso ilgo pasirengimo. Ir nepaisant to, kad jų vadai buvo kažkur tai likviduoti, areštuoti, nužudyti ir panašiai, bet tinklas suveikė. Tinklas suveikė ir jo rezultatą mes matom, kad jie laukė to ženklo,
41 metų birželio. Jonai, ačiū, truputį mane, kaip sako, nuraminote. Ir tikiuosi, kad ir šiandieninėje mūsų visuomenėje, ir šaulių, ir kitos tos organizacijos tikrai tą mintį, įsitikinimą gali skleisti, kad mes esame tie, kurie esame atsakingi už savo valstybę, už savo visuomenę ir reikalui esant ją ginsime. Iš tikrųjų, aš klausimų daug prisirašysiu, bet visų jų neužduosiu. Kreipiuosi Algį ir į jūs. Esate mokytojas. Man labai įdomu vaikai, kaip ar vaikams kas iškirpa yra įdomus, ar jūs darot kažkokius debatus. Aš iš savo sūnaus galiu pasakyti, prieš porą metų jis pradėjo žaisti tokį žaidimą Hearts of Iron, man atrodo, ir ten yra škirpa kaip vienas personažų ir labai geras žaidimas, sakyčiau, išmoksta 40-mečio Europos istoriją ir panašiai. Tai jūsų mokiniai, kaip priima škirpa, ar jis jiems įdomus? Taip, tai dar vienas geras klausimas. Iš tiesų, norėčiau grįžti dar prie Jono truputėlį ir to jūsų nerimo, kad tą nerimą dar labiau sumažinčiau, tai labai džiaugiuosi, kad mano mokinių tarpe yra po tris klasėje šaulius, jaunus šaulius, ten tarkim aš dirbu su įvairiaus amžiaus vaikais, tai nuo penktokų iki aštuntokų jau vaikinai ir merginos rašosi į šaulius, tai manau tas kritiniu atveju jie bus va tie, kurie ten išstos, kai reiks. Aš galvoju, tai bus. O kas liečia škirpą ir mokinius, šiuolaikinį jaunimą apskritai kažko sudominti yra ganėtinai sudėtinga. Kas liečia istoriją, tai aš manau labai daug priklauso nuo paties mokytojo ir nuo to, iš kokios jis aplinkos ateina. Tai mes visą laiką kažkaip tikimės daug to, iš tos mokyklos, bet jeigu ateina mokinys iš šeimos, kurioje yra kalbama apie istoriją, kurioje yra lankomi paminklai, dalyvaujama valstybinėse šventėse, tai natūralu, kad tie vaikai ir klausinėja, ir domisi. Na, o kad taip jau visiškai nepabėgtų nuo škirpos, tai su vyresniais yra, škirpa yra įtrauktas į brandos egzamino programą, kaip asmenybė, kurią jie turi žinoti. Tai jau mes ten su vyresnėliais, paimam keletą tų šaltiniukų, ir panagrinėjom, aišku, ten iš mokinių nereikia reikalauti, kad jie monografijas skaitytų ir mokslinius tekstus, bet aš pirmiausia visą laiką pradedu nuo to, o kodėl jis jam turėtų būti įdomus. Tai mes pradedam galbūt nuo to suaktualinimo, su dabartinimo, tai parodau gatvėvardžius, paklausinėju, ar jie žino, kame čia reikalas, kodėl trispalvė alėja, o ne škirpos alėja. Tai ten atsiranda viens kitas, kuris kažką yra girdėjęs ir mes atsispirdami nuo to, tada per tos atminties karus, kodėl visuomenė diskutuoja, kas tokie diskutuoja, tada jau stengiamės eiti ir nagrinėti iš tiesų, kas buvo tas škirpa. Tai ačiū labai. Aš, kaip minėjau, klausimų turiu daug, bet kadangi auditorija gausi, tai tiesiog norėčiau leisti ir jums paklausti, pasisakyti, nes tikiu, kad galbūt yra žmonių, kurie jau knygą ir skaitė, gal turite ir kažkokių poleminių klausimų. Tik prašyčiau, susitarkime taip, kad tie, kurie norite užduoti klausimus, tiesiog atsistokite, kolegė prieis prineš mikrofoną, prisistatykite, užduokite klausimą, nes daroma tiesioginė transliacija, kad gerbtumėme mūsų žiūrovus kitoje ekrano pusėje, kad jie irgi girdėtų mūsų klausimus. Tai jeigu būtų norinčių, prašom pakelkite ranką, atsistokite ir galbūt yra klausimų iš mūsų žiūrovų YouTube, tai jeigu nebus, tai aš dar pasinaudosiu progą ir prašom. Labas vakaras, Gintė Damušytė. Noriu padėkoti autoriui iš tikrai įdomią knygą ir kitiems pranešėjams už vertingas pastabas. Tiesiog klausimas yra apie informacijos šaltinius. Man įdomu, ar Simonui teko, pavyzdžiui, panarstyti po
sovietinius šaltinius ir kokie buvo Škirpos vertinimai tokiuose šaltiniuose. Ir antras klausimas būtų, kiek yra prieinami lietuviški šaltiniai užsienio tyrėjams, jūsų nuomonė? Pavyzdžiui, ar Škirpos raštai yra išversti į anglų kalbą? Ir paskutinis toks klausimėlis, ar numatoma, pavyzdžiui, ir jūsų knygą išversti į anglų kalbą? Tai ačiū už klausimą. Iš tikrųjų, tai pirmą dalį pabandysiu trumpai atsakyti. Aišku, tikiu, kad kažkur Maskvoje saugoma įvairiausių dar įdomių dokumentų būtų susijusių su Škirpa. Kai ką net pavyko truputėlį ras, nes buvo kai kas ir rusų kalba įdėta tenais iš anksčiau, matyti tokių istorijos entuziastų, va taip, apie sovietų diplomatiją. Ir ten, kur kažkur antrailiuose kontekstuose kartais buvo minimas, kad va, sovietų atašė susitinka, atminkim, kad ten dažnai dėti būtent iki 40-ųjų tokie dokumentai. Ir kadangi tuo metu tarsi santykiai tarp Lietuvos ir SSRS buvo kaip ir geri, ar ne, tarsi ir Škirpo santykiai su diplomatai sovietų buvo neblogi ir ten toks, vat, minėtas dėl Vilniaus problemos, tai ten kažko tokio labai įdomaus nepavyko užkabinti. Va, pavyzdžiui, apie 30-os, taigi su vėliau Stalino sušaudytų lietuvių kilmės Raudonosios armijos karo vadu Vytautu Putna, jie abu buvo karo atašė, tik Putna Sovietų Sąjungos karo atašė, aš Škirpa Lietuvos karo atašė. Ir vienoje nuotraukoje net yra, kur paradė prie Hindenburgo. Bet iš tikrųjų, kas įdomiau buvo, tai taip atsiradęs tokiose, na, Kremliaus propagandos darbuose, kaip vat Djukovo liūdnai pagarsėjusio, tai ten yra paminėta Škirpa, yra bandyta va taip tą kortą žaisti, kad sakykim, na, čia buvo tos represijos, suprask, NKVD tai teisėtos, nes čia va ruošiasi va šitus žmonės sutrukdyti nuo jų baisių veiksmų, ką jie tai planavo padaryti, naikinti žydus Lietuvoje, šiaip va tokį žiaurų teroro režimą kurstyti. Tai va toks naratyvas yra toj. Yra. Tai šiek tiek susipažinti teko, bet jisai nelabai daug skiriasi nuo apie 60-us metus. Yra, buvo specialus toks nurodymas, įdomu, kad atsirado ta archyvinė tokia komisija leisti atitinkamams publikacijoms ir jai vadovavo minėtas Rozauskas, paskiau Boleslavas Baranauskas, buvęs Šiaulių NKVD darbuotojas. Tai jie čia dirba ir ten buvo nurodymai tokie ir vat, stengiamas istorikus paveikti, kad žudbūt surasti, 61 metais, berot, žudbūt surasti ryšį, kad tai buvo labai, na, iš idėjos tokiam vokiečiam tarnavę, norėjo ir viską iš jų veikti. Va tokį Lafo atveju ir Škirpos, viena iš tų knygų, kurios ėjo faktai kaltina buvo, žinot, ar ne, na, va, dėja, kai kas remės, va, pavyzdžiui, žinot, Silvija Foti, va, ant savo stalo pasidėjus. Na, tai va, tokia literatūra. Tai jinai anglų kalba buvo padaryta ir ten tokių visokiausių arba pramanų, arba jeigu ne pramanų, tai išimta iš konteksto. Tai šitam Škirpa buvo minimas, po to kažkaip, matyt, naujų aukų atsirado ir grįžtant prie to, vat, su antru klausimu labai jūsų gražiai net ir pereisiu, kad taip labai svarbu tos publikacijos anglų kalba, iš tikrųjų bandžiau aš irgi bent keletą, tai ir Lenkijos, Ukrainos spaudoj pavyko parengti tų publikacijų, būsų bent kaiminėse valstybėse pasiekti žinia, jos internetu, aišku, aptikti gali ir kitų šalių skaitytojai, ir per akademiją du matosi, pavyzdžiui, iš Japonijos paskaito, iš kitų šalių, tai labai įdomu, va, tyrėjai, kai kuriais net ir pasibendravę esam, nes tas, va, norėjos parodyti tam kontekste, kad ten su Japonijos ambasadorium Škirpa bendrauja, ten aktyviai ir timai, kad ten naudingos medžiagos gali rasti. Tai anglų kalba dėl knygos, aišku, tai norėtųsi, ją ateity būtų tikrai tokia viliojanti perspektyva, nes aš irgi manau, kad ir tokia įdomi, spalvinga asmenybė, vėl sakau, kad kontroversiška, va, ką lieku prie to, ką pradėjau, kaip prieš daugelį tų metų tyrinėti, bet jinai sudomintų ir užsienio skaitytoje, nes galva tokios labai, labai paprastos asmenybės, tai taip ir daug nesudomino. Tų biografijų yra labai daug parašoma.
ir gal tai neštų daugiau supratimo, kas vyko mūsų šalyse. Tie skaudus dalykai dažnai gyvyko regione, tam, kaip sakė istorikas Timothy Snyderis, ar ne kruvinose žemėse. Tai labai vyko didelė manipuliacija, tiek iš Maskvos, aišku, tiek ir tuomet ir iš Berlyno pusės, ir vatos tiem, kas atsidūrė. Tautos buvo kiršinamos tarpusavį, žmonės kitais įvairiausiais motyvais ir na, net ir stipriausi kartais į tą buvo negailestinga centrifuga tokiai sukami. Tai aš sakyčiau, va šitą suprasti kartais, tikrai daug teko bendrauti su įvairių vakarų istorikais ar šalių, ar kolegomis, muziejininkais, kitais, tai supranta po truputį, bet reikia nemažai laiko, reikia nemažai domėtis. O kas taip neįsigilinęs, pavyzdžiui, turėjo vieną okupaciją savo šalyje. O čia mes turėjom tris, kurios keitėsi ir tai viskas per na, 4 metų laikotarpį ten nepilna. Tai tiek pasikeitimų, tai yra labai, labai didelė trauma ir va šita kartais ne visada įvertina, kartais net ne iš blogos valios. Tai tokius žmonės, aišku, ir norėtų susiorientuoti į pirmiausiai tuos, kurie tos geros valios turi. Mes čia galėtume kreiptis į mokslo ir enciklopedijų leidybos centrą, kuris yra šitos knygos leidėjas, kad gal jie pagalvotų ir apsvarstytų galimybę išleisti šitą knygą ir anglų kalbą. Ar būtų dar norinčių paklausti? Aha, prisistatykite ir klauskite. Dėkuoju, aš esu Gintaras Labutis. Mano klausimas toks. Kodėl knyga skirta Kaziui Škirpai, o ne Lietuvos aktyvistų frontui? Klausimą girdėjau, tai jeigu visi girdėjo, tai būtent kodėl ne aktyvistų frontui, aišku, galėjom, gal būtų ir dar plačiau, nes yra daug irgi įdomių asmenybių, kurie buvo trumpai susitelkę gal ar ilgiau po tą vėliavą, bet tarsi taip, iš pradžių, tas mano tyrimas ėjosi link biografijos netgi. Akademiniam pasauliu biografijos nėra labai įprastos, tai siūlymai buvo kaip tik va tema ne plėst, o siaurint. Imtis problemos ir ją analizuoti einant į gylį, tai šitie siūlymai aš taip irgi, sakyčiau, na, korektiškai sutikom, jie visai pelnytini, ta knyga būtų dar labiau išsiplėtus. Ir būtent todėl norėta, ir kitas dalykas, dar svarbus labai aktualumui, prasidėjo 2015 metais, Kauno savivaldybė sulaukė raginimų, vėliau Vilniaus, kas tikrai čia esat, manau, sekė tą visą istoriją, tai ir mane kalbino, ir visus, na, buvo ilgai tos diskusijos čia vyko, tai tačiau, vat, Kaune išliko, Vilniuje pakeistas tas gatvės pavadinimas, Pasvaly, naujas pastatytas ten prie Škirpos gimtinės atminimo Beročiauliai ir padarytą. Tai va, tai skiriasi vertinimai tarp atskirų Lietuvos vietų, čia irgi toksai įdomus reiškinys, ne, Lietuva šiuo atveju nėra unikali, kitose mūsų regiono šalyse irgi tokių procesų yra. Tai va, tiesiog dėl to susikoncentruotai tą, kas visuomenę labai šiek tiek įaudrino. Dėkui, ar dar būtų norinčių? Aha. Ačiū. Evaldas Židonis. Trumpai norėjau pasitirauti, ar, kaip kalbat visą laiką, Škirpa provokiškas, bet ar kaip jis reagavo, sakysim, į tą Lietuvos visuomenės ištrėmimą į Dievų mišką, į Štutgovą, kur faktiškai pirmasis žuvės, tai buvo jo artimas žmogus, atsargos majoras Stasys Puodžius, dirbęs Lafę ir užėmęs tam tikras pareigas ryšio su kraštu. Ačiū. Tai be abejonės, iš tikrųjų, tam trečias skyrius ir nagrinėja, kas vyksta po sukilimo. Ir aišku, Škirpa, na, jisai kaip ir sako, sudėjo tas visas strėlės į vieną strėlinę šiek tiek. Ir jam buvo sudėtinga nuo to savo kurso pasitraukti. Aišku, jis neigiamai tokius veiksmus vertino, kategoriškai nepritarė SS legionams teigiamiem. Sakė, kad lietuviai gali kovoti bet kokiose, reiškia, formuotėse rytų fronte tik su Lietuvos pilnai uniforma. Dar 44-ais aš ten va, tą dokumentą Berlyne radau į priedus, sėdėjau ilgą. Ten yra jo raštas, kuris jis bandė pasiekti visus Reicho vadus ir kur aiškina, jis taip, jisai žada, kad na, iki 200 tūkstančių vyrų net sueitų į frontą, stotų už Lietuvą kovoti, bet su sąlyga, kad tai būtų Lietuvos kariuomenė, kad ją pripažintų
bent jau Vokietija, tikintis aišku, kad atsirastų tada ir daugiau šalių. Iš vienos pusės galim lengvai kritikuoti. Na, čia kiti mano kolegos istorikai, aš per disertacijos gynimą gavau daug dėl to labai kritikos, sako, na ir kas, nepripažintų nei JAV, nekalbam apie Sovietų sąjungą, nei Britaniją, niekas. Bet gyvenime taip kartais būna, jeigu jau valstybė susikūrė, gal ir kažkaip užsikabinti truputį yra. Kodėl mes kartais matom, ar ne, kad tos socialistinės vadinamos bloko šalys truputį vis tiek kitaip gyveno, ar ne, ar ten kokia Jugoslavija, Rumunija turėjo kažkokių galimybių laviruoti, daugiau galbūt šiek tiek. Na, čia turbūt ne principiniai dalykai, bet įdomus ir pats Škirpa jiems skiria dėmesio. Ir va gal toj vietoj tas dalinis bent suverenumas gal geriau negu visai jokio. Tai iš tos pusės žiūrint, aš sakyčiau, tam norėjosi skirti dėmesio ir taip, Škirpa bendra, tik jisai laikos kokios politikos. Atsiranda pogrindis, jis jau griežtai prieš vokiečius nusistatęs, Škirpa na, tarsi laikos tos ir vadlaiškė Juozui Brazaičiui, kad nelaužykim dar tų indų su vokiečiais, gal frontas pasisuks. Na, Škirpa šito vietoj jis ir racionalus, ir šiek tiek jau ne, ar ne, man tai irgi tą sunku paaiškinti. Frontas keičias, bet jis vis dar tikisi, na gal da vokiečiai ateis į protą, kad po nesėkmių, po Stalingrado, tada po Kursko, ir jie kaip neteina, taip neteina. Tada antras frontas atidaromas ir va šitoj vietoj jau vokiečiam įkyrėja. Toks Škirpos aktyvumas, jiegi jį patys suima. Tai galų galė, va, ta dalis labai daug ką paaiškina, nes irgi jis tikisi, tai buvo sąmokslas prieš Hitlerį ir vienas iš organizatorių Friedrichas Olbrichtas, gavęs Lietuvos ordiną dar nepriklausomybės laikais, Škirpos beje pasiūlymų, Wehrmachto mobilizacijos skyriaus viršininkas. Jis pritarė Škirpos planam, nepritarė aukštesnė vadovybė dėl politinių sumetimų. O jam jau 44 aplinkoje atrodė racionalu. Galbūt Škirpa tikėjos, kad dar kažkokios nesėkmės privers vokiečius, na, įjungtą pragmatizmą ir suteikti galimybę, na, pripažinti Lietuvą ir jai kažkaip tvarkytis. Japonijos ambasadorius minėtas, tą bandė pasakyti ir Ribbentropui, ir pačiam Hitleriui, generolas Ošimo, Škirpos asmeninis draugas, kad duokit laisvę Baltijos šalims ir Ukrainai, jos kovos su bolševikais, jūs turėsit kitiem atvirus frontus. Na, Japonas toks pragmatiškas. Jisai sako, mes tai padarėm Birmoje, mes tai padarėm Filipinuose, čia iš po to pokalbio, vat, historiografija yra, kad Hitleris Ribbentropui pasakęs, kad pusiau beždžionėmis nepasitikė, na, suprask, Japonais. Tai tas net tarp to meto santykių kažkoks, vat, buvo ir neišėjo, vat, neišėjo Japonijos ambasadoriui. Tai kartais, ko galim tada iš Škirpos, kuris net valstybės, vokiečiai parašė, atėjo lietuvis Škirpa. Na, jis atėjo, sako, aš pasiuntinys Lietuvos, aš esu ministras pirmininkas vyriausybės sudarytos, o jie parašė lietuvis, na, jie tos vyriausybės nepripažįsta. Nuo pat pradžių ta yra problema. Ir jo tas va, areštas, paskiau įkalinimas, ir man taip visai rezumuoju trumpai tokia įdomi išvada. Škirpienė labai stengės, kad jis būtų vyras paleistas, kreipėsi į Vatikano nuncijų, kreipėsi į tuos senus draugus, kurie turi kažkokį svorį. Ir rado netgi Wehrmachto generolą, kuris užtarė, ten aš įdėjęs tą dokumentą su, bet kas iš to, Gestapas pasižiūrėjo, patyrinėjo ir padarė tokią išvadą. Škirpa didelis lietuvių nacionalistas ir užkietėjęs antikomunistas. Tačiau lietuvių tautos interesai jam visada bus svarbesni negu Vokietijos, vat, taip paprastai tam raporte. Todėl paleisti jį netikslinga. Na, suprask, kaip surasim kažkokių labiau reikalingų. Tai čia toks iškalbingas dalykas. Tai ačiū Simonai, ačiū visiems. Aš bloga moderatorė, nes jau mes vėluojame baigti. Bet akivaizdu, kad knyga yra įdomi. Ir mes nebandėme čia visko perpasakoti. Dar kartą linkiu visiems susipažinti su jos turiniu. Jeigu būtų norinčių įsigyti, tai ten prie durų ant juodo stalo tų knygų dar yra galima įsigyti. Tikiu, kad autorius ir autografą užrašys. Tai dar kartą visiems ačiū visiems, kurie čia buvote, ačiū tiems, kurie stebėjote mus, ačiū gerbiamiems prolegentams, ačiū autoriui už gražią knygą, skaitykime ir susitikime kitais kartais. Ačiū jums, gerą vakarą.